just gonna look up. Pusė šešių, ten buvo du žmonės, vyrai, su šuniu, čia šiek tiek vaikščia aplinkui, laikas keltis. Dažniausiai miegu nuo 10 iki kokių 5-7 valandas. Šitoje kelionėje einam tvarkytis. Ten pasistačiau vakar palapinę. Čia tokia visa poilsiavietė. Yra iš kito kranto irgi. Ten, žiūrėkit, ten irgi palapinė. Ir antra. Tai čia yra nemokama. Be soka. O, kažką žirklės pamėtė. Vanduo šiltas turėtų būti. Vanduo šiltesnis nei laukia oras. Pats rytas labai gerai atsigaivinti. Labai smagi vieta. Susitepiau dar dantinę. Užsivedžiau dviratį. Kadangi čia stato atėjo važiuojis. Tokių statelių labai daug su medum, puodais, kilimais. Jie labai skanus ir geri ir sotus. Ais kafe pasiėmiau ir kavos. Kažkaip mėgdama ne šiandien saulė dabar užvietė. Srautas mašinų vargina intensyvų. 50 km liko iki sostinės. Pavėsis. Įsukau į ramesnę gatvelę, kur
visą laiką dabar tiesiai ir bus Sarajevas. Tai tarp miestukų važiuosiu. Trečia valanda dienos, 300 km. Sarajeve aš jau netoli. Kalbant apie Bosniją, tai kalnai, sukilimas, lygumų tikrai mažai. Pigi šalis, yra ką pamatyti. Labai geras variantas keliauti. Saugi šalis, nes šunys buvo labiau tik prie sienos, kol kas dabar jau jų nebebuvo, tai ir tikiuosi nebebus, bet jau šito šitai. Pusė penkių. Dar yra atstumo. 35 km iki sostinės. Apie 2 valandas, nu iki 2. Tai 7 tikrai būsiu. Kaitina labai šiandien. Po 6:15. Liko 12 km iki centro. 30 minučių. Bet čia mašinų srautų, kur sakyčiau, jau kaip greitkelis. Jau važiuota, ką darysi? Važiuojam. Nu, aš tą gatvę ne visai noriu važiuoti. Dėl savo saugumo. Aš nesuprantu, kur aš dabar važiuoju, bet... Nu, dabar dar blogiau. Nepatiko, kad ten mačiau po dešinę. Važiuoju aš dabar šito gatvę. Matosi jūs Sarajevas. Aš ką tik turėjau persekėti iš dešinės į kairę. Kaip mašinas lėkia. Dabar ramiau. Sarajevas iš toli. Greit būsiu, 10 km. Šiandien įtampta diena labai. Eismas. 3, 2, 1. Ketvirta sostinė. Mano visos šios kelionės. Blogiausia tai, kad pusė 7 ir 8, pusė 9 jau bus tamsu. 150 km yra. Aš nespėsiu šiandien pamatyti Sarajevo blogai ir nespėsiu net išvažiuoti, nes pat tą naktį išvažiuoti ir tada bus vėl per daug visko. Aš manau, reikia susirasti ar kambarį, ar viešbutuką, ar kempingą ir nuvažiuoti ten pernakoti ir rytoj šito paimti. Šiandien jau užteks. Atsidūriau čia gerai. Pasiėmiau hostelį už 9 eurus. Šiai naktį važiuojam į centrą 10 km. Per tokius kamščius visą laik tiesiai realiai. Labai, tikrai, pavargau.
A lot of people also. Yeah, very crowded. And we are going to eat something. Yep. Yo. So this is like a really famous place. Yeah, I know. I saw on internet. Yeah, legend says if you drink from the water here, you just come back to Sarajevo again. Oh. Yeah, it's like an urban legend. No.